Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. OBD 11. Automobilio priežiūra tavo rankose. Pasikrovė? Žia. Mes pradedame tokią nuotaikingą ir jau rudenėjančią laidą. Performansą E-gazas dugnas. Ir šiandien mes kalbėsime apie elektrą. O elektrą yra todėl, kad man už nugaros stovi automobilis, kurio modelis būtent taip ir vadinasi. O automobilis, kurio modelis vadinasi elektrą, yra Lotus. Aš jums iškart pasakau, kad tokio elektromobilio kaip šis daugiau nėra. Bent jau taip mano Lotusas. Bent jau taip mano Lotusas su visu milijardu kinų už nugaros, nes Izidorius netrukus pasakys, kuo čia dėti kinai, nes Lotusas yra legendinė britų markė. Šiuo metu automobilių pasaulyje vyksta labai įdomus dalykai, nes kinai, mano nuomonė, stipriai pirmauja elektrifikacijoje. Mes iš tikrųjų privačiuose pokalbėse diskutavom su Zidurium tokia tema, kad kinai labai daro gudrą žingsnį. Taip. Jie iš dalies superka žinomus Europos prekių ženklus, tai kaip Lotusas, dar eilė kitų, ir tada ką jie padaro? Jie padaro automobilį, elektromobilį, kas yra iš esmės kiniškas gaminys, ir ant to automobilio kapoto, ant šono, ant galo, sudeda žinomo Europos gamintojo brandą. Ir kas tada gaunasi? Europiečiai tada tampa labiau linkę pirkti tokį automobilį. Ir tas požiūris į automobilį pasikeičia visiškai. Taip, mes Lotusą. Įsivaizduojam Lotusą? Bent jau aš įsivaizduoju Lotusą kaip išskirtinį, vienetinį, lengvą, sportinį automobilį. Bet tokiem automobiliam yra labai sunku išgyventi, nes juos parduoti galima tik tai rinktiniai, mažai grupeliai žmonių. Tai natūralu, kad išgyventi įmonėje gaminant tokius automobilius yra sudėtinga, nes vis tiek patys atsakykit savo į klausimą, kokius automobilius labiausiai žmonės nori pirkti. Suvus. Taip, jau čia nuo to, čia gali patikti, gali nepatikti, mes jau gali patikti, gali nepatikti, bet pagal statistiką suvai yra pats mylimiausias naujo automobilio pirkėjo kėbulas. Nes visus praktiškai nužudo, iš esmės visus. Taip. Ir kas dabar pasidarė iš suvų? Noriu pasakyti tą, kad vis tiek automobilio gamyba yra verslas, o reikia, kad visus įsiverslas, reikia savo gaminius parduoti. Taip, neužtenka norėti pagaminti greitą, fainą automobilį, kuris visus džiugins, reikia, kad automobilį dar kažkas ir pirktų. Ir natūralu, kad sportinių Lotusų tiek daug nenupirks, kiek elektrinių SUV. Bent jau taip nusprendė Lotusas. Ir ką jie padarė? Ką jie padarė ir jie pabandė padaryti, vis tiek jų šaknis yra sportas, tai jie galvoja, mes padarysim sportinį SUV ir visiems patiksim. Taip, o Lotusas šitaip nušovė vieną zuikį, vienu šūviu, kad jisai išgelbėjo savo įmonę nuo bankroto, pardavė 51% savo akcijų gylį, kas yra tikrai kinų gigantas, savyje turi daug pinigų, gali daug painvestuoti ir gylis nupirko 51% Lotuso akcijų ir Kinijoje gamina tokius sportinius Lotusus. Tai kaip ir sakiau, Lotusas nušovė vieną zuikį išgelbėdamas savo kompaniją, bent jau aš manau, kad šitaip turėjo išgelbėti savo kompaniją, gavo naujų investicijų ir uždirbdavo pinigų. O gylį gavo galimybę įsigyti kultinį pavadinimą, kultinį brandą, Lotus ir šitaip galbūt laimėti europiečių širdis. Taigi šiandien mes turime modelį ir kas gavosi, kaip kinai perėmė Lotusą ir tada gavosi štai šis visureigis. Bent jau Lotusas galvoja, kad tai yra pats galingiausias. Negalingiausias, gal greičiausias suvas. Greičiausias suvas ir dabar mums čia taip labai toksai sunkus uždavinys, su kuo jį palyginti. Gerai, jisai... Savo dydžiu šis automobilis yra labai artimas Mercedes EQS. EQS suvui. Jis yra vos trumpesnis, bet vis tiek jis yra 5,1 metro ilgio. Jis yra taip pat 2 metrų pločio. Vienintelis skirtumas, kad EQS suvas yra ženkliai aukštesnis.
sportinis automobilis. Ir kitas dalykas, ten yra jau nesportinis. Čia yra visiškai sportinis. Bet vis tiek, žiūrint į šį automobilį iš išorės, aš žinok, taip pat į aikštelį įvažiavęs, aš nepagalvočiau, kad jis yra toks didelis ir masyvus. Čia yra didžiulis, didžiulis suvas. Ir kitas dalykas, aš manau, žinai, ką darė Lotusas? Jie paėmė tuos jau legendinius suvus, tai kai Lamborghini Urus, kai Ferrari Puro Sanche, ir jie ką padarė? Jį padarė elektrinį. Pažiūrėk, mes iš kiekvienos šios mašinos mes galime kažką rast. Priekis, nežinau, man tai panašus į tikrai, Ferrari. Man tai Urusą panašus. Į Urusą, siluetas į Urusą, galas kažkas paimta iš Bugatti, bet jau kinų tas yra dalykas, bet jie paima, bet jie žinai ką padarė? Nu, bet čia prie dizaino stipriai dirbo Lotusas. Lotusas taip stipriai dirbo prie dizaino, kad man atrodo dizaino komandos vadovas netgi numirė po tokį šį automobilį pagamino. Kitais domenimis jis buvo paaukštintas. Taip, ir Lotusas didžiuojasi, kad šis automobilis turi daug aerodinaminių elementų, kurie yra aktyvūs, aktyvūs, veikiantis, ne kažkokias imitacinės grotelės ir čia turbūt yra nemažas šio automobilio išskirtinumas, nes netgi ant tokio automobilio kaip Audi ar 8 mes su Paulim sugebėjom rasti imitacinės groteles. O čia mes turime angų, kurios iš tikrųjų veikia, matom priekį, matom šone, matom gale. Ant gaubto variklio matom angas. Ir bet svarbiausia tai, kad jos nėra kažkokios feikinės, jos visos veikia, jos turi savo funkciją. Ir šiaip šis automobilis yra ganėtinai aptakus. Jis kaip suvas didžiuojasi labai stipriu aptakumo koeficientu, tai man atrodo 0,26 ir nusileidžia tik tai Tesla Model X ant 0,1. Čia apie suvus tu kalbi? Taip. Šis automobilis, jeigu neklystų, prasideda nuo 120 tūkstančių eurų ir jeigu mes paimsime analogiškos komplektacijos kokį nors Mercedes EQS suvą, tai automobilis bus turbūt kokių šimtukų brangesnis. Bet man žinok, šimtukų tūkstančių, ne eurų. Aš nežinau, žinok, man labai sunkiai verčiasi liežuvis įlyginti, kai mane visiškai skirtingi automobiliai. Šis automobilis nėra galingas Lotus Eletra versija, bet jis vis tiek savyje turi 600 ir dar 3 arklius. 603 arkliai. Daug. Ir jeigu mes įsigytume dar galingesnę šio automobilio versiją, tai skaičiukai pasidarytų dar įspūdingesni, tai būtų 900 arklių. O. Bet netgi ši versija tikrai pasižymi įspūdingą dinamiką. Ir dar labai įdomus dalykas, šio automobilio maksimalus greitis yra 260 km per valandą, kas nelabai būdinga ne tik kad suvam, bet dar ir elektriniams automobiliams. Ir šis automobilis, kadangi jis yra galingas, kadangi jis yra didelis, kadangi jis yra sunkus, turi ir nemažą bateriją. Jis turi 109 kWh talpos naudotinos. Viena didžiausia. Taip, didelė baterija. Didžiausia. Jau čia jau stipru. Virš 100 kWh baterija yra stipru. Tai kol kas bent jau išvaizdą turi. Tikrai automobilis Super. Atrodo įspūdingai. Kadangi turi visokių aktyvių aerodinaminių elementų, tai jis dar išskirtinės išvaizdos, ne tik dizaino prasme. Ir turi visas techninės savybės, ko mes tikėtumėmės iš tokio brangaus suvo. Tai va, jis yra greitas, galingas ir turi didžiulę bateriją. Ir jeigu iš tikrųjų jūs ieškote savo automobilio, galbūt ne tokio brangaus kaip šis, mes, pavyzdžiui, važinėjom su kur kas senesniais automobiliais. Na, pavyzdžiui, man dabar draugas vis siuntinėja Škoda Superbų skelbimus. Ir skelbimuose visada būna kėbulo numeris, įveda jo kėbulo numerį į Car Vertical, pasinaudoja nuolaidos kodų gazas dugnas, šitaip sutaupo 20% ir pasižiūri Car Vertical ataskaitoje, ar iš vis verta automobilį važiuoti, tikrinti, pavyzdžiui, jeigu automobilis Šilutėje kur nors. Kokią velnę trenktis į kitą galą Lietuvos, kai tau pardavėjas meluoja ir rašo skelbime, kad viskas okei. Okay. Tai vat neapsigaukit ir jūs, tikrinkit automobilius prieš įsigydami, kad nebūtų po to gaila. Gerai, o grįžtant prie elektros, mes čia matome labai tokių įdomių sprendimų. Tarkime, matote, kad nėra veidrodėlių, yra kameros. Okei, sakysite, tai yra matyta viskas gerai. Turime karbono apdailas. Turim, žodžiu, šiaip, jeigu mes varim durų pritraukėjus. Turime dvigubus stiklus. Tai taip, kad turime odą visur ir labai sunku prie jo prisikabinti ir jisai tikrai taiko į tą jau aukščiausią kategoriją. Žinai, koks yra labai įdomus dalykas, kaip mes jau su Paulium sakėm, kad kinai ne tik stipriai lenda į elektromobilių ir apskritai automobilių rinką, bet ir labai daug kur netgi pirmauja ir jie nenori palikto savo kiniško ženkliuko kokaina Europos rinka, nes pirkėjai gali bijot pirkti tokius automobilius, bet kai jie uždeda ženkliuką Lotus, Požiūris visai kitoks. Požiūris į automobilį visai kitoks ir kai pradedi apžiūrinėti automobilį atidžiau, tu pradedi matyti, kad automobilis tikrai nėra pigus ir yra tokių sprendimų, kur vokiečių brangių automobilių gamintojai to nedaro.
Gerai, štai šokame į vidų ir pirmą asociaciją man iš karto su Tesla ekranu. Čia yra labai panašu. Didelis ekranas per vidurį. Turime ekraniuką prieš vairuotoją, turime ekraniuką prieš keleivį. Čia yra, nežinau, turbūt pirmas automobilis, kur viskas iki kiekvienos detalės yra traukta oda. Taip, galime rasti gal porą vietų, kur nėra, bet ta prasme čia dėl kokybės ir kažko kabinėtis. Jo, mes su Paulium, nu, stipriai apčiupinėjom šitą saloną, žinai dėl ko, mes ieškojom kur nors pigios plasmasės ir mes jos neradom, niekur. Prabangus, kažkaip keistai. Net va čia diržų apdailos, vis tiek minkšti plastikai visur. Bet ir visur. Patys diržai, žiūrėk, kokį geria. Tai, kad čia prisikabinti prie kažko sudėtinga, aš jau labai norėčiau prisikabinti, man tas vairas, ta jo forma nėra mano tokia labai... Žinai, ką man primena va šitą dalis ir va skidelis tas prieš akis? Na. Grįna Škoda Enyaq. Šiek tiek į tokių formų. Panašu, man tas vairo forma tai ne mano skonio, bet aišku, čia jau subjektyvu. Bet šiaip viskas... Dizainas yra skonio reikalas. Jums gali patikt, gali nepatikt. Taip, bet šiaip, kuo šis automobilis pasižymi, tai išskirtinė medžiagų ir šiaip apskritai surinkimo kokybė. Dėl ko mes skimbam prie Teslų su tais dideliais ekranais? Nes viskas yra sukišta ekraną. Dauguma Teslų savininkų sakytų, kad tai yra patogu. Bet, pavyzdžiui, man nepatogu. Tai ką padarė Lotusas? Idėjo ir fizinius mygtukus papildomai. Ir aš galiu temperatūrą pasivaldyti su fiziniais mygtukais. Ekranas nužudo prabangą. Bet žiūrint, kokie mygtukai, jeigu jie va tokie metaliniai, kokybiški, tai taip. Ne, tai aš suprantu, kad jeigu tu nusipirksi už 30 tūkstančių elektromobilį ir ten bus mygtukas fizinis, tai tu nesidžiaugsi labai ir tau geriau norėtum kokybiško ekrano. Bet vat kai atsisėdi į brangų automobilį ir viskas sudėta į ekranus, jau man nepatinka, jau man norisi šiek tiek tokių tikrų medžiagų. Dar vienas turbūt pats išskirtiniausias šio salono bruožas, tai mūsų Honda E matyti veidrodėliai, kurių veidrodėliai čia aišku perkelti neprasme, bet va veidrodėliai yra ekraniukai, kameros ir mes matome vaizdą per juos. Kiek mes esam rodę kiniškų automobilių, tai vis tiek kartais randam tokių nepakankamai iki galo apgalvotų sprendimų. Su tais veidrodėliais yra apgalvota viskas iki negaliu. Jeigu jūs laikot automobilį šiltam garaže ir žiemą išvažiuosit į lauką, tai jungi kamerytės aprasos, tai ką mes turime, turim kamerų šildymą. Įsijungiat atbulinę pavarą, norit važiuoti atgal, pratėgi visi, kad pasilenkė, ne veidrodėliai. Taip. Čia lygiai tas pats. Man tai nepatinka šitą funkciją, aš pas savo bandau. Bet tau gali patikti, gali nepatikti, bet, pavyzdžiui, netgi tokie gamintojai kaip Audi kartais tokių dalykų nepagalvoja. Priminiai man dabar priklavo apie BMW ir prisiminiau, ką tik Karuonas atsiuntė man, kad baigėsi mano techninė apžiūra. Taigi, jeigu jūs nenorite praleisti ir norite labai paprastai pasirūpinti visais savo automobiliais, tai yra visiškai nemokama ir labai labai naudinga aplikacija, tai Karuonas. Labai patogu, viskas viename, viskas viename. Ir nereikia vežiotis krūvos dokumentų automobilio dėtuvėje, nes viskas telpa vienoje aplikacijoje, ten pridedat visus automobilius nemokamai. Aplikacija tiek iPhone'ui, tiek Android'ui. Ir prižiūrit savo automobilius, už parkingą gali susimokėti. Nu, elektromobilių krovimo stotelė susiras artimiausia. Ir svarbiausia, funkcijos vis plečiasi, tai čia yra aplikacija, aš manau, būtina kiekvienam vairuotojui. Va, pavyzdžiui, Kauno gyventojams, žinai, kad dabar į senamiestį važiuojamas. Nu va, Karuonas vėlgi pasirūpins to už jus. Gerai, ir mes netrukus susipažinsim su šio gražaus automobilio savininku. Ir aš sakau, gal galite duoti man raktą? Ir Renaldas iš manęs pasišaipė ir davė man kažkokį kaip akmenuką, raktas. Kaip papuošalą. Žinau, kad mačiau įvairiausių raktų ir labai prastų, ir kortelių dabar, ir iš viso nėra raktų, bet dar tokio rakto nemačiau. Trikampis raktas ir mes čia turim vienintelį mygtuką. Taip. Ir dabar staigmena, pažiūrėsim, ką tas vienintelis mygtukas daro. Jeigu aš jį paspaudžiu, užsirakina. Taip, užsirakina arba atsirakina. Viskas, ir daugiau nieko. Taip. O toliau jisai susisiekė su automobiliu. Tai yra leidimas įeiti į automobilį, sakysim. Bet tarkim, yra appsas per telefoną, gal jisai šis telefonas? Yra viskas per telefoną, viskas iš telefono. Ir gali pririšti savo telefoną prie automobilio ir raktų iš viso dar nereikia. Iš viso, paliekat, taip. Supratau. Renaldai, kaip atsitiko, kad įsigijot elektrinį Lotusą? 4 metai važinėjau su elektra ir tą malonumą, kaip sakyt, jau vieną kartą kai pajauti, labai sunku jau ieškoti kažkokių kitų automobilių. Tai jau automobilis su vidaus degimo varikliu lipt atgal nebenorit? Jau nepriverstu niekas.
O kaip atsitiko, kad nepabijojot įsigyti tokį egzotišką elektromobilį? Tai visą laiką šiek tiek rizikuoja ir to labiau, kad tai yra ne Europoje surinktas automobilis. Mano automobilis ne tik susiekimo priemonė, bet ir žiūriu kaip ir techninės naujovės ir į meno kūrinį, sakysim gal, kad sukeltų emocijų. Tai va šitas automobilis tikrai yra emocijų, dovanoja tikrai su kaupu ir tiesiog surizikavom. Ir lūkesčiai labai labai pasiteisino. Turim, sakysim, Europoje pagamintus automobilius iki šiol. Tai kuo labai labai išsiskiria šitas automobilis, surinkimo kokybė, medžiagų kokybė visa, nu ir aišku dizainas. Turim SUVą, didelį, ganėtinai sunku SUVą, aišku jis turi ir didelę bateriją, bet kiek jis realiai nuvažiuoja mieste, užmiestyje? Mieste gamintojas rodo 500, tai 500 km nuvažiuot įmanoma naudojant rekuperaciją, labai jau važiuojant atsargiai ant ekonominio režimo. Važiuojant standartiškai, sakysim, mieste jisai vat, vasarą 400 km, o to strada visi elektromobiliai valgo daugiau dėl to, kad rekuperacija neveikia, tai 350-330 km. Tai vat, Lietuvos atstumuose visiškai pilnai užtenka, to labiau, kad dabar, tie, sakysim, pakrovimo taškų daugėja stipriai ir jokių problemų. Sakot, kad domitės naujovėmis ir ieškot, ką naujo ir įdomaus gali pasiūlyti naujo automobiliai, išskirtiniai automobiliai, tai ką šis Lotusas gali pasiūlyti vat, tokio kitokio, kas jūs papirko labiau negu koks Porsche ar Audi? Visų pirma, dizainas automobilio. Tai yra visiškai, visiškai naujas sprendimas ir aš manau, kad šiandien šitas automobilis yra etalonas. Vienas dizaino, sakysim, bet kas eina sportinių automobilių kryptim, vat, gamintojai. Oro aerodinamikos sprendimai tokie drastiški, matom tikrą aerodinamiką, tai vat, šitas tikrai paperka ir valdymas nuo to ant tiek yra įspūdingas važiuojant greitkeliu. Salonas, kokybė, visa valdymo, stabdymo sistema, jis nu, visame yra ant tiek išskirtinis, skiriasi, nes nu, tikrai daug automobilių esam išbandę, net nerandu su kuo palyginti. Gerai, matom, kad dėtuvė priekyje tikrai nėra įspūdingo dydžio, bet telpa laidai, telpa gesintuvas ir matom įdomų dalyką, kad čia turim gesintuvą, kuris yra netgi specialiai skirtas gesinti elektromobiliams ir šį gesintuvą gamina lietuviai. Šitas geras, aš nustebau, kad Reynolds Max gesintuvai yra gaminami Lietuvoje. Bet šiaip simbolinė bagažinytė, nesakyk jau labai. Nu, kaip tu mėgsti, va, laidai tau telpa daugiau. Tai... Ne, bet žinok, patogu, kai yra kur susidėt laidus. O nori dar galinę bagažinę pažiūrėti? Norėčiau šiaip. Nori, ne? Ir bagažinę turim didelę. Bet žinai, ko aš tikėjausi rast po šitų dangčių daugiau vietos. Bet šitą bagažinę tai didelė. Didelė, bet tai didelis ir automobilis. Turbūt pamiršom paminėti, bet čia turėtų būti jau akivaizdus faktas, kad šis automobilis turi orinę pakabą. Ko mes tikėtumėmės iš automobilių su orinę pakabą, tai šis automobilis turi, vat galit nusileis žemyn, jeigu norite patogiau susidėti daiktus. Kas mane stebina, kad jis labai greit viską daro. Jo, aš žinok, iš tikrųjų specialiai dėl to ir paspaudžiu tą mygtuką, parodyt, kaip greitai veikia orinė pakaba. Dar viena patogi funkcija, kuri mane, bent jau mane asmeniškai visada labai džiugina, tai va toks elektrinis kablys. Man tai geras šito elektrinio kablio. Tas laikas tau labai jisai patinka, bet tu niekada gyvenime jo nenaudotum. Rodėme automobilį Nio. Kina. Taip. Pameni? Taip. Ir jis turėjo tokius įdomius flakonus ant stogo. Taip, atsimenu. Kaip taksi flakonas. Taip, atsimenu. Ir ten stovėjo lidaras. Šis automobilis taip pat turi lidarus. Kas tai lidarai? Tai yra specialūs davikliai, kad automobilis galėtų važiuoti autonomiškai ir geriau stebėti. O aš tai galima vadinti davikliais tiesiog? Nu, pasakiau tam, kad išsiskirtų šiek tiek nuo įprastinių vaizdo kamerų. Tai Nio, jie sumontavo stacionariai. Taip. Kadangi Lotusas yra išskirtinis automobilis ir nu, nenorėjo gadinti dizaino, bet tų daviklių reikėjo, tai jis jos padarė paslėpiamus. Jie yra paslėpti automobilio sparnuose ir priekiniai automobilio stogo dalyje. Ir kai važiuojant jos naudojate, jie išlenda arba galite jos išjungti. Taip. Tokia irgi smulkmena, bet vat pagalvot. Bet čia nelabai smulkmena, čia jau ne, bet sakau, pagalvota. Taip. Turime, aišku, lygias grindis, turime ekraniuką. Pažiūrėk, net šitų sėdinių užpakalinė dalis iš kokybės. Šitas sėdinės, tai iš viso man jos toks, žinok, kaip meno kūrinys. Pažiūrėk, karbono, metalo. Turim gale ekraniuką, su to ekraniuku galime pasireguliuoti
galinės sėdynės ekrano pagalba, arba galima pasireguliuoti atlošą mygtuko ant sėdynių pagalba. Sėdynės reguliuosi elektrą. Bet sakau, įdomus dalykas, kad gali ir ekrane valdyti ir yra dar fiziniai mygtukai ant pačių sėdynių. Čia, kad klimatroniką valdyti gali, tai čia turbūt nestebina nieko tokie dalykai. Galinės sėdynės taip pat turi ir šildymą ir ventiliaciją. Ai, dar labai geras dalykas, turime užtamsėjantį stoglangį. Kaip reikia vasarą kur nors toliau pavažiuoti, aš mėliau važiuoju su benzinu nei su elektra. Ir jeigu kelionėje atsitiktų kažkoksai gedimas, tarkim išmestų ant skidelio kažkokią klaidą, tai va tokiem atvejam yra OBD 11. Labai paprastas prietaisas, mažiukas, bet galingas ir jisai jungiasi tiesiog į OBD jungti ir per appsą nuskaitote visas klaidas. Šis prietaisas geriausiai veikia su automobiliais nuo 2008 metų, o jeigu norite pasižiūrėti, ar veikia konkrečiai su jūsų modeliu, tai galite užeiti į obd11.com svetainę. O jeigu norite sutaupyti 10% sumos, pasinaudokite mūsų nuolaidos kodu gazas dugnas ir taip prisidėsite prie mūsų kuriamo turinio ir sutaupysite pinigų. Gerai, grįžtam prie pačios Lotus markės. Lietuvoje tokio automobilio nenusipirksit. Kur jį įsigijot? Vokietijoje, Lotus atstovybėje. Sunku buvo įsigyti Lotusą? Nu, kadangi tai yra pirmieji automobiliai, mes po užsakymo 1,5 metų laukiam jo. Ir dabar vat, į Europą jau jie yra pristatinėjami. Ir nu, kažkaip vat, pavyko. Kada turi tikslą, net negalvoju, kad jis gali būti kažkaip tai neįgyvendinamas. O kaip iš jūsų galvojate įsigyti Lotusą? Jūs pamatėte kur nors parodoje ir internete straipsnį kokį užmatėt? Mes pamatėm parodoje Kinijoje elektromobilių, tai pačios didžiausios pasaulio parodos šiandien, jeigu nori pamatyti naujovių kažkokių Kinijoje. Į Kiniją važiuoja nepaslaptis, kad Europos gamintojų inžinieriai pasižiūrėt, kas naujo, kas buvo prieš 15 metų gal atvirkščiai. Tai va, tai va mes irgi vienoje iš parodų prieš 1,5 metų teko pasižiūrėti, kas naujo. Kai pamatėm pristatytą šitą automobilį, žinom, kad Lotus iš istorijos yra tikrai sportinis automobilis. Jisai visiškai nėra kinietiškas, ten yra tikrai kinai, ką turi savo multimedijas, baterijas, robotai, surinkimas, aukštos kokybės, bet visa inžinierika išliko Lotuso, Lotuso inžinierių ir va tas šitą, kaip sakyt, paskatino šitą automobilį įsigyti. Na va, matome, kaip veikia spoileris. Tiesiog yra pirma padėtis, position 2. Bet man taip patinka pažiūrėti, kaip va keičiasi srautas vėjo. Va, aerodinamika. Kaip oro tuneliai, žinai čia. O dabar važiuojam. Svirtelė yra mums jau įprasta ir žinoma. Ir užsikūrimo jokio nėra. Tai taip pat puiko elektromobilio. Mes visą laiką kabinėjomės, kam reikalingas užsikūrimas ir panašiai. Automobilis važiuoja taip tyliai, visi važiuoja tyliai. Bet iš karto gali suprasti, kad važiuoji su brangiu ir prabangiu automobiliu. Galbūt tai orinė važiuoklė daro savo. Man nesijaučia, kad automobilis būtų toks baisiai didelis. Nepanaudojo pilno akceleratoriaus paspaudimo, nes akivaizdu, kad tiek arklių turintis automobilis važiuos puikiai. Gerai, dabar regeneracija. Mes važiuojam miestu, artėjam prie gulinčio policininko, aš atleidžiu. Labai įdomi veikia, jinai kažkaip atleidus, pavyzdžiui, jeigu mes įpratę prie Teslas ar prie kitų automobilių, atleidė ir jis iškart stoja čia. Jis atrodo šiek tiek pagalvoja ir va dabar jis pradeda stabdyti. Įpratimo dalykas, bet man šitas dalykas patiko nelabai. Pravažiavom gana nemažą duobę ir mes ją pravažiavom, kad Izidorius net nepajautė. Tai reiškia, važiuoklė dirba puikiai. Kitas dalykas, mes ant šio automobilio turim sportinės padangas. Ir 22 colių ratlankas. 22 colių ratlankas. Su jais automobilis važiuoja žiauriai minkštai. Bet, žinokit, garso izoliacijos aš norėčiau, visiškai nieko negirdėti aplinkui. O ratų triukšmą šiek tiek girdim, bet jeigu dabar šiek tiek va, greičiui padidėjus, jau jaučiu, kad čia tiesiog jau yra kabinėjimas. Nežinau, žinau, gal ta išvaizda sukelia tokius didžiulius lūkesčius. Nu va, dabar išvažiuojam šiek tiek už miestą. Na, ant sport jisai labai gyvas. Ir žinant automobilio dydį, tai yra stipru. Gerai, ir šitas automobilis turi kažkokią super, super išmanę technologiją važiuojant posūkiais, nes jisai bent jau teoriškai neturėtų visiškai svirt. Taip pat pažiūrėsim. Mažu
mažai svyra. Laiko. Mažai svyra, kai tokios masės yra aukščiau. Laiko, matai pasvirimą. Ir va, kas yra, vis tiek Lotusas yra sportinis automobilis ir su juo galim pasportuoti labai smagiai. Su tokio dydžio automobiliu, va, tu važiuoji. Ne visai, žinai, kas yra, visai nesijaučia jo dydžio. Kas va, šitas automobilis yra daugiau negu 5 metrų ilgio, su juo važiuoji taip pat, kaip važiuotum su sedanu. Su sedanu. Mes kažkaip retai bandydami automobilius paminim, ar ten stovi 800 voltų baterijos ar 400 voltų baterijos, nes tarp šių baterijų yra labai didelis skirtumas ar kūrimo greičių. Tai kadangi turim brangų automobilį, tai turim 800 voltų baterijos technologijas. Dabar specialiai įsijungiu pasižiūrėt, per kiek laiko pakrautume šį automobilį elektromobilių kūrimo stotelį. Tai dažniausiai kelionėse žmonės krauna tarp 10-80%, tai greito kūrimo stoteliai. Na, jeigu rasim 350 kW galio stotelę, tai šis automobilis nuo 10-80% pasikraus per 23 minutes ir vidutiniškai kūrimo greitis bus 200 kW. Tai šiaip tikrai geri skaičiai. O jeigu krausime nuo 10-100%, tai šis skaičius mane ypatingai nustebino. Tai 350 kW stotelėje mes pilnai bateriją iki 100% pakrausime per 33 minutes. Stipru. Stipru, šiaip tai stipru. Nu jo, prie to veidrodėlio tai tikrai reikia priprasti. Sunku nuspėti atstumą, žinai. Nes, pavyzdžiui, dabar aš iš vis dešinio nematau per tave. Bet žinai, ką aš pastebėjau, savininkas gerą dalyką pasakė, kuo šitie veidrodėliai yra gerai lyginant su įprastiniais veidrodėliais. Nėra atspindžių. Gali saulė iš galo kapot, bet ekrane matys ryškų vaizdą. Niekas tau neblizgės. Įdomu, kaip naktį jausmas, bet jaučiu ir naktį nespigina šviesos. Važiuoju tų režimu ir jaučiu, kad automobilis ant posūkio svyra. Aš noriu įsijungti sportą. Kaip malonė, ne, tai sėdynė apgaubė. Įsijungi sportą, iš karto prisipučia sėdynė. Ir automobilis iš karto ant posūkio svyra mažiau. Na, svoris, tai man jau vis tiek jaučiasi, bet nesvyra. Gudri pakabata svorį maskuoja iki negaliu. Labai jau stengiasi automobilis nesvirti. Ir nesvyra, iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų beveik nesvyra. Stabdžiai labai efektyvus, bet vis tiek yra man toks sintetinio stabdžio pojūtis, tokio dirbtinio. Žinai, kas yra su regeneracija, jinai vėluoja, tu gerai pasakėjai. Turi praeit kokią sekundę, kad automobilis pradėtų stabdyti. Va. Nu, va, dabar pradėjo stabdyti. Bet keistai padaryta šiaip to regeneracija. Nežinau, kada tai padaryta. Nu, bet šitas automobilis greitkelį atsigauna stipriai. Mieste mes čia galim ginčytis, ar jis čia pakankamai komfortiškas, ar nepakankamai komfortiškas, bet užmiestėje tai jis važiuoja visiškai kitaip. Aš, pavyzdžiui, sėdžiu, jaučiu, kad tokiam plačiam automobilyje, dideliam automobilyje, sunkiam automobilyje, aišku, jis vis tiek tą maskuoja savo gudrios pakabos pagalbą, bet visiškai nesijaučia greičio. Nes atsisėdi bet kokį suvą, jau ten gali kokią nori pakabą jį įdėti. Nu, vis tiek, jeigu pradėsi važiuoti dideliu greičiu, nu jauti, kad važiuoju su to dideliu sunkiu automobiliu. Čia tai man visiškai nesijaučia, jis visiškai nejaučia greičio. Aišku, nieko keista, kad ir jo greitis apribotas ties 260 km per valandą. Reiškia, su juo iki tokio greičio yra saugu važiuoti. Kažko aš stabdžiu labiau tikėjaus, bet gal dėl to, kad aš jį dabar su to Kajano mūsų neseniai bandytų pradėjau lyginti. Kajanas tiek stipriai, jisai labai maskavo savo didelį svorį, bet, pavyzdžiui, šitas Lotusas užmaskuoja stipriau. Nu, vis tiek iš elektromobilio gali daugiau išspausti. Gali turėti sunkų automobilį, bet jis posūkyje vis tiek sugebės elgtis kaip daug lengvesnis automobilis, nes jis turi daug žemesnį svorio centrą. Vienintelis dalykas, prie ko prikipčiau prie važiavimo, nu gal du dalykai, tai gal regeneracijos norėčiau stipresnės, nes toks kaip one pedal drive'as, tai man nežinau, ar čia labai skaitosi. Nu jau stabdį daug dažniau naudosit negu Tesla. Ir stabdžiu šiek tiek, man sakau, toks sintetinis, toks netikras pojūtis kažkoks, man nežinau. Toks atrodo, kaip prie kompiuterio sėdėčiau ir pajungti būtų kokie nors pigus pedalai žaidimo. O daugiau visa kita jisai man tobulai daro. Kaip su tokiais didžiuliais ratlankiais jisai moka ir komfortiškas būt, o įsijungi sportą. Nu, jis važiuoja taip, kaip ir turėtų važiuoti sportinis suvas, o elektra jam padeda tą daryti dar lengviau. Ja, mes, sakau, čia Paulius lyg norėjo prie garso izoliacijos, gal kaip, nu, bet na, čia kabinamės, kad kabintis. Jis tiesiog taip gerai važiuoja, kad jau ieškai, kaip čia prisikabinti. Na ką, mūsų diena su Lotusu baigta ir dabar atėjo metas išvadoms.
Izidoriu, tu pirmą šį kartą pasakyk. Šito automobilio yra viskas gerai. Jis turi puikų dizainą, jis turi puikų saloną, bent jau iš kokybės pusės, nes aš... Žinok, aš nežinau, ar aš esu čiupinėjęs automobilį su taip kokybiškai pagamintų salonu. Dizainas gali patik, gali nepatik, bet kokybės tai čia yra daug ir visur. Bet jis turi vieną didelę problemą kaip sportinis SUVas. Jis neturi jokio garso. Jeigu šitas automobilis turėtų kokį V10 arba V12 variklio gaudėsi, netgi V8 kokį nors turbininį, jis turėtų žiauriai daug emocijos. O dabar... Jisai puikiai važiuoja, puikiai bėgėjasi, puikiai važiuoja ant posūkio, bet vat, vat, tos emocijos vat jam ir pritrūksta. Būtent. Galbūt, jeigu mes būtume bandę tą 900 arklių versiją, tai jo dinamika tai atpirktų. O dabar jo dinamika nėra tokia, kad jis sprogdintų galvą. Jis puikiai važiuoja, viską puikiai daro, bet sakau, va, kad būtų tas toks wow, vat jam būtent to vidaus degimo variklio garso ir pritrūksta. Būtent, va, pavyzdžiui, kaip mes irgi atrodo lyginam nesulyginamus, lyginam su plug-inu Cayenne'u ir ką mes ten gaunam garsą ir emociją. O čia, aš dabar taip galvoju, nu... Nes, va, žinai, kas yra, dabar važiavom, aš labai gerai pamenu Cayenne'ą. Cayenne'as labai puikiai važiavo, bet šitas posūkiai vis tiek važiuoja geriau. Bet emocijos su Cayenne'u daugiau. Bet emocijos su Cayenne'u daugiau, nes Cayenne'as turi ir vidaus degimo variklį. Tai va, čia toksai labai keistas derinys, sportinė išvaizdas ir jo, be jokio garso nėra. Čia reikės prie to įprasti, bet žinai, kitas dalykas, ta išvaizda tokia reikia apie tą sportą, tai žinok, jeigu taip neslėpiant, aš kažkaip emocijos iš jo tikėjausi daugiau. Kaip bet dėl to, kad jis garso neturi. Gali būti, bet jis... Tu nepajausi. Gerai, o mes einame prie vertinimų, kurias pristato Moberė, taip kad visiškai kartais nebūtina pirkti automobilio, jo rūpintis, visi galvos rūpiščiai, skausmai, remontai. Dažnas automobilį perkame leasingu ir leasingo įmoka taip pat gali pasikeičiant, nu, pavyzdžiui, Euriborui. Taip, o čia nieks nekis, yra viena fiksuota nustatyta įmoka, viskas, jūsų problemos baigia. Ir plus, jum nereikia rūpintis padagom, automobilio draudimu, nes viskas gali įeiti į tą vieną, vienintelę jūsų įmoką. Taigi, moberė.lt. Gerai, išvaizdą mes nediskutuosim, aš duodu dešimtuką. Aš irgi duodu dešimtuką. Salonas? Aš tai duodu dešimtuką, kokybė, dešimt, nes kokybė, dešimt. Tai čia sakau kažkas, tai nu, nežinočiau, kad čia kiniškas automobilis, tai net nepagalvočiau. Gerai, emocija, iš tikrųjų, sakau, viens yra keistas dalykas. Jisai man labai sukėlė didelis lūkesčius, taip kaip jis atrodo. Jis važiuoja gerai, bet emocijos mažok. Aš jam duodu 8. Aš irgi duodu 8. Bet, nu bet... Ne, jeigu mes vertinam... Aš žinok, nežinau, ar yra kitas suvas, tolbio elektrinis suvas, su kurio gali tokiais dideliais greičiais važiuoti. Nėra to. Yra, bet vėlgi, mes apie jos pakalbėsim perinant prie kainos. Kaina man iš pradžių pasirodė kas labai yra? Aukšta. Tu norėjai apie QS'ą kalbėti? QS'ą 108, maksimalus greitis ribotas ir jisai tampo jį nuo 160 lyginant su šitu. Šitas automobilis kainuoja 120 tūkstančių, o QS'as yra brangesnis, į viršų galim kopti. Bet aš ne tą noriu pasakyti. Kaina kaip ir tada išeina visai normali, bet tada atsitinka kitas dalykas, tarkim, jau ko tau labiau reikia. Pavyzdžiui, man pagal mano visą vairavimą, man EQS'as yra daug komfortiškesnis ir, bet pavyzdžiui, visiškai, EQS'as nėra sportinis suvas, taip, čia yra taip, sportinis taip, suvas. Taip, bet ir sakau, čia yra požiūrė, ko tau reikia, ar tau reikia sportiško, ar tau reikia komforto. Nes jeigu tu nori sportinio suvo, tu jam jokio analogo už tokią kainą nėra. Na tai gerai, kaina tada... Kaina gera. Tai 8. Ne, 9. Kaina 9. Taip atrodantis, taip surinktas 9. 9, tas tikrai. Na ką, ir dabar pats svarbiausias balas. Mes beje Instagram'e įdėjom šio automobilio fragmentą ir žmonės, aš labai, žinok, nustebau, kad atspėjo. Dauguma žmonių ir atspėjo, kiti žmonės net su istorija parašė Lotus'o. Ačiū visiems, kurie spėliojat, kurie aktyviai komentuojat ir aktyviai balsuojat kiekvieną savaitę. O šią savaitę jūs balsavote už Lotus'ą. Gražiam, įspūdingam modeliui Lotus Eletre atidavėt štai tokį vertinimą. Taigi, ir Gediminas skaičiuoja rezultatus, mes turime šiek tiek laiko apie jį papasakot plačiau. Siūlė žmonės padaryti Gedimino apžvalgą. Tai tarp kitko mes ruošiamės, vat Geda kaip tik neseniai atidavėme cheminę valyklą. Taip. Tai pasidėjo Gedas cheminį, nors yra plikas šiaip. Da, pasidarė cheminį ir cheminį dažymą netgi pasidarė. Bet man atrodo, jis... Plaukų cheminį, susidėjo plaukų cheminį ir dar veido cheminį dažymą. Tai kaip jis plikas, kaip jis tavo cheminį? Ūsų susidėjo. Ūsų? Ant akių mačiau. Jis pasidarė ūsų permanentinį makijažą. Permanentinį. Jis
įdomu, kad Gedas nuėjo per momentinį mokinti, žinai. A ne? Ai, tai aš mačiau, kad jis susivadinęs Facebook'e Gedas geliniai nagai kažkaip. Per momentin gal. Gedas PMU. Jo, Gedas, žiūrėk, iš gražėjęs, tai pasidarės jis ten kažką savo. Jo, jeigu reikia jums permanentinio ten ko nors, tai nuveikit pas Gedą. Gedas, pavyzdžiui, gali jums padaryti bruožas, kad būtumėt, pavyzdžiui, panašus į Tomo Krūzą pasidaręs pats. A ne? Bet dabar visas galite įsigyti Tomo Krūzo raukšlės dabar iš Gedo. Gedas, jis nebrangiai ima, žinok. A ne? Jo, nedaug, tik už priemonės. Gedas dabar pagaliau suskaičiavo balų vidurkį ir šis Lotus Eletra yra vertas va tokio balo. Taip. Aukštas balas, didžiulis automobilis ir brangus mūsų žiūrovai. Brangus mūsų žiūrovai, ačiū, kad buvote. Jeigu turite kažką elektrinio, ko mes dar nesame rodę, labai laukiam jūsų žinučių mūsų Instagram. Arba jeigu esame rodę, bet turite ką nors įdomaus papasakoti. Taip. Arba, pavyzdžiui, turit mums kažkokių temų pasiūlyti, drąsiai mums rašykit, ruduo prasidėjo, darbai įsibėgėja. Taip. Taip, kad laukiame jūsų visų pasiūlymų, o šiandien atsisveikiname. Taip, jeigu jums ilgu laukti mūsų per televiziją, nes su gazu... Aš norėčiau dar priminti, kad tai ilgu laukti, jau užpatentavom pagaliau šitą fazę. Per televiziją mes su gazu pasimatom šeštadieniais, su e-gazu sekmadieniais, o keurą parą mus galite susirasti YouTube, Facebook'e, Instagram'e, TikTok'e, visur, kur tik pamatot Gazas Dugnas TV. Ir dar noriu priminti, kad mes jau nuo rudens susitinkam 10.30, todėl vėl galioja Izidoriaus legendinė frazė. Mes žinom, ką jūs veikiat savaitgaliais 10.30. Ačiū ir iki. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. OBD11 automobilio priežiūra tavo rankose.